Jums reikėtų kopijos. Čia jau teisėjų reikia prašyti, aš jau negaliu nieko. Ne, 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 tai yra vidaus tvarka, nebūtume teisėjo klausti, jeigu padaryt kopijas ar išrašus. Iš dabar taip, bet iš senesnių bylų ne. Bet tai matot, keistas bylos dalyvės sako, kad buvo daromi įrašai, jūs sakot, kad nedaromi. Ne, iš tikrųjų, pas mus tik rugsėjo pirmos pradėjo įraštai. Buvo darytas. Buvo darytas. Buvo darytas. Tai buvo diktofonas prieš mano nosį padėtas. Kada sudėtingos bylos sekretorius ir taip neždavo diktofonus, kad nereikėjo tų įrašų, mes turėjom vieną bendrą ir darydavo, kad jom protokolus lengviau būtų rašyti, susitikrinti. Bylos medžiaga susipažinti leidžia, bet kopijų nepadaro. Visiškai nepadaro. Praktiškai neįmanoma gauti. Tai kopijų raštinė neplanuoja mums daryti, ignoruos mūsų prašymą. Diskelio kopija taip, ignoruosimo daugiau. Kad aš nematau tokio įsakymo, reiškia, tas įsakymas turėtų galią tokia atveju. Kom yra išskirtinis garso ir stenogramos galima kopija nuo šito lapo teisminio posėdžio? Kom jie skiriasi? Ar įstatymas yra skirtingas kopijai ir lapo kopijai? Kiekvienas įstatymas turi. Čia yra išvardinti visi absoliučiai įstatymai, kuriais liečiama išduoti įstatymus, kopijas ir bylų įkainį. Tai jūs man vieną be įkainį pasakyti, būtent kurio įstatymą. Aš vadovaujuosi šita patvirtinta tvarka. Taip gaunasi, kad teismo darbuotojai nežino patys vidaus saugos taisyklės. Būkite maloni, mums būtinai reikalinga paimti šitą garsą kopiją. Kaip mokyti neįsikėti? Ar aš jums nerašiau laiškę? Jūs vieną, pažiūrėkit, rašiau. Kad tikrai kopijos yra nedaromos. Kokiu įstatymu remintis? Ponas, aš jūsų nepažįstu, ko jūs kreipėtės į mane? Aš jūsų nežinau iš viso, kas jūs toks šiandieną? Prašau mano dokumentus. O kas jūs tos, šitoj byloj? Lietuvos Respublikos pilietis. Jokio ryšio su šita byla. Tai man reikia turėti ryšį, norint susipažinti su šita byla? Reikia. Kokį? Va, Zagorskui, aš atsakiau. Palaukit, mane tardykit manęs. Aš neturiu. Ir išjunkit, prašau, savo kamerą. Neprivalau. Neprivalau. Ne. Aš nepriėmimo laiku taip pat neprivalau priimti. Čia yra vieša įstaiga. Vieša. Ir nurodytas priėmimo laikas. Jūs esate tarnautojas. Nuo 4. Valstybės. Žinokit, ne aš sukūrėjau įstatymus. Su tais Zagorsku aš einu ir pasišneku. Jeigu norit. Jeigu mums norit. Nepriėmimo laiku. Zagorskai, norit, galim šnekti. Aš sakysiu, aš jums. Šitoj baudžiamoj byloj nėra jūsų toj byloj, kuriuo jūs atstovavote šalį, nebuvo darytas garso įrašas. Byloje nebuvo darytas garso įrašas. Nėra byloje procesinio garso įrašo. Nėra byloje procesinio garso įrašo. O kodėl? Todėl, kad įstatymas nereikalauja jų. Nu kaip nėra, bet taip pat byloje guli. Tai vat, man šito kopija reikalinga yra. Ir jo reikia būtent nukentėjusiai. Aš visiškai suprantu, jeigu tai būtų civilinė byla nuo rugsėjo pirmos, kuriuose yra daromi procesiniai garso įrašai, be problemų, darom, kopijuojam. Jeigu tokiu atveju čia nėra baudžiamoji byla, kokiu pagrindu tada man yra leidžiama supažinti su šita byla, o su kopija ne. Ir jums atsakau, nėra šitoj byloj garso procesinės kopijos. Aš ją tokią, kokią jinai egzistuoja, galiu išduoti teisėjų tarybai arba aukštesniam teismui. Aš viską suprantu, aš gavau atsakymus, kad neturi teisės neduoti. Vidaus taisyklės tai nėra užslaptinta, tai nėra valstybinė paslaptis. Nėra. Paslaptis. Taip, taip, ir jo nėra. Kuris yra čionais, va, jo nėra. Bet nėra čionais. Jo. Man reikia paimti kopiją paršės. Jos nėra. Jinai yra va čionais, mano rankose. Tai suprantu. Aš turiu vadovautis teismų sėjų tarybos nutarimais, kaip tai yra daroma. Žinokit, ne mūsų teismas Kretingos paėmė ir sugalvojo. Mes tą darysim, šitame mes filmuosim, šitame mes garsą darysim. Jeigu to nenumato, tai mes to ir negalim sugalvoti. O kodėl jūs neduodat, tai ten kas nors slapto yra? Nieko nėra slapto. Aš neduodu tėl, kai jo nėra. Bet tai va, tai va, guli, nu. Tai leisit visi pėdinti. Ne, jūs sakysit, man dabar duokit man savo kailinius, aš jų gyvenime neturiu. Aš turiu paltą. Teisėjų taryba tuo, kad iš tikrųjų yra skundų dėl teisėjų, dėl proceso dalyvių. Gal sakysiu, tai buvo tikrai, kad apginti teisėjams labiau. Ar sekretoriai, ar kažkokiam ten yra buvę problemas dėl vertėjų. Abiem pusėm. Dėl ekspertų, žinokit, dėl visokių šalių būna. Ten ekspertas yra buvęs kažką galbūt netai pasakęs. Kontroliuoti teismus, jie tada ir įsivedė, dar mums ir tų aparatūrų nėra pastatę, diktofoniukus išdalino ir darom administravimo kontrolę. Ir tai gali iš manęs, va, kad tai privalau duoti tik aukštesniam teismui,
arba teisėjų tarybai. Tai, kas vykdo rajoninio teismo kontrolę. Nei šaliai, nei piliečiui, respublikos, nei kam. Nu, nėra. Jos, va, tai ir turi kiekvienas daiktas, va, kaip pas mus sakom, kailiniai ir paltas, vis tiek yra skirtumas. Ne, nu man jo negaila, bet jo nėra procesinio. Baisi, va, va, jeigu jo nebūtų byloj... Baisi, guli, va, kaip jau nėra. Kaip jau nėra, jeigu jis guli. Jis turi pavadinimą, jis yra administracinis kontrolės. Nu, bet tai yra jisai. Ar galima? Tai yra skirta administraciniai kontroliai vykdyti. Tai nėra piliečiams, tai nėra bylo šalims. Tai nėra nei sekretoriams, nei teisėjams, nei niekam. Va gal ir kyla, va tos iš tokių vanių, tų šitokios, va tokios delikačios, vadinkim, nemalonios situacijos. Apsaugoti ne tik jums reikia, bet ir kitai pusi kartais. Aš sakiau, kad yra buvę, kad pasakė kažkas kažką, gali, jo būna, kad ir teisėjas kažkam tai iškelia kažkokią kelią bylą, dėl ten, jūs galvojate, yra buvę ir mane įžeidė, aš tuo metu parų pasodinau ar kažką, tai kažkaip išsprendžiau tą problemą. Mhm. Žinokit, man dėl šventos jūsų ramybės, tos visos problemas, aš jį mielai duočiau, jeigu tai būtų galima daryti. Žinokit, ar jūs apsimetat, kad nesuprantat, ar jums tai patogiau yra? Čia va atėjęs pilietis Vaplauskas sakė teisingai, kad nuraminti tam konfliktui būtų geriausia duoti, paklausyti, pasibaigto. Bet aš nesu tam įgaliota. Deja, nu nesu įgaliota visų pasaulyje ir žemėje. Bet jūs kaip ir už būtume taip spręsti, nu būtų teisinga taip spręsti. Jeigu aš būčiau dabar va ne šito teismo pirmininkė, taip. O teisėjų tarybos narys, taip. Ar kažkoks aukštesnis teismas, kuris va, mūsų tą teisėjo darbą tikrina, aš matyt, jūs pasikviešiu į tą tyrimą kažkokį, kur buvo ten tyriama ir kažkaip tai ką jų tie nuostatai, nu žinokit, nedirbau už tos aukštesnės instancijos, kaip jie ten tai nagrinėja. Galbūt aš va kažkaip kitaip tai spręsčiau. Bet aš nežinau, ir neklauso, ten tik... Tiesiog padaro įrašą, išsaugoti ir... Ir jeigu paprašo, teismų tarybą įsiunčiam, jeigu paprašo, aukštesnis teismas išklauso. Viskas, mes į jų nematom, nežiūrim, neklausom, neskaitom. Baudžiamas procesas. Aš žinau, bet tai toj vat grinai baudžiamoj byloj, tame procese buvo daromas įrašas. Ne procesinis, administravimo ne, bet, kontrolės. Bet kontrolės įrašas išsaugomas. Ne jūs, ne aš nesame ta administracinė kontrolė. Bet jis tai išsaugomas ir kažkur guli, saugomas. Jis kažkur guli. Taip, viskas surko. Jis kažkur guli, kaip administravimo kontrolės. Supratau. Supratau. Taip. Tai va aš manau, kad yra kelias, matyt, kažkoks turėtų būti kitas kelias. Yra, viskas aišku. Sakysim, tai gaila, kad negalima pažiūrėti. Ne, tai tiesiog nebūtų to laiko sugaišimo paprasčiausiai, nes kvailoka iš tikrųjų. Visa gera.